Aš esu Dovydas Nemiravičius, irkluotojas. Mano pirmasis patarimas jums būtų toks, kad ir kaip sunku ryte būtų pradėti dieną, jūs prisigalvojate visokių priežasčių, dėl ko to nedaryti, tai nedarykite to. Tiesiog išjunkite galvą ir judėkite pirmin, nežinau, skeisti arbatos, apsirengite, sudėkite aprangą į kuprinę ir pro duris ir pamatysit, diena įsibėgės ir bus viskas. Okay. Antrasis mano patarimas jums būtų toks. Aš buvau lygiai taip pat moksleivis, mane lygiai taip pat imdavo į tarpmokyklinės varžybas. Aš ten stengdavus papulti, stengdavus kuo geriau sudalyvauti, tačiau man praktiškai niekada tas nesisekdavo padaryti. Tai va, norėčiau, kad jūs šitame procese išskirtumėt labai svarbų dalyką, kad svarbiausia nėra pergalė, o tas visas procesas. Atkreipkite dėmesį, kad jūs, atlikdami tą procesą, nuolatos po truputį tobulėjate. Todėl tas tobulėjimas po truputį, tai yra tas mažos pergalės, kurios vėliau atveda į tas didžiausias pergalės. Ir trečiasis patarimas jums – valgykit brokolius.